Na kągi, praleiksim sustarlę to senus etapų dar, nerodžiau čia kaip čia jisai važiuoja, gal nėra labai didelio kažkokio skirtumo kaip praeitą kartą anksčiau rodžiau, bet tuo pačiu išmatuosim ir laiką, galbūt taip netyčia pagerinsim, kas greičiausiai nelabai. Toliau išmetimą, kaip ten galbūt pasišaudo ugnekas. Ir šiaip prasidėksim, žodžiu, paskutinį kartą šį sezoną. Na tai ką, biškai pašildom padangas. Okay. We are ready. Ne, mes nelabai dar pasiruošę. Va, gerai. Na ką? Bandom kažką padaryti. Toks nestebuklingas atrodo. Dar kelis puliukus padarysim, paskui turbina dar pafilmuosim, ką jinai ten veikia. Let's try one more time. Ne, nuo 0 iki 100 tai nesigauna, nes žiūriu, tos padangos nelabai noriu sukipti. Aišku, jas gal pašildyti, gal kaip tik mažiau pašildyti reikia, bet žodžiu. Dabar važiuosim ne dėl laiko, o dėl smagumo, tai pabandysim papoškent biškį daugiau, kad įdomiau būtų, jeigu ten kažkas matosi per tą veiksmo kamerą. Thank you.
pažiūrėkim, ką mes čia turime. Ogi turbo šmurbo starleto upgrade'as. Max Speeding Rodas čia nesponsoriavo šito, tiesiog aš pirkau iš eBay'aus pagal, maždaug pagal specifikaciją, kokios reikėjo man. Ir ta prasme nerašė nieko, kad čia bus šito gamintojo. Iš esmės tik ačiū. Čia tiesiog kinietis yra. Ir jo, tai esmė, kad nežinau, ar čia labai gerai, ar čia labai blogai, kad būtent Max Speeding Rodo šito gavom. Bet kiek aš žiūrėjau apžvalgų, kiek kas ir kaip buvo išardę šitą turbiną, tai viskas su jie kaip ir gerai, būtent su to šito gamintoje. Tai turėtų su šita viskas būti gerai. Mes dabar viską pasižiūrėsim, susimatuosim, kaip skiriasi turbinos sparnuočių trimai su tuo, ką rašo puslapyje ir su tuo, kas yra realybėj. Na ir šitą turbą pagal aprašymą tai turėtų tempti iki 400 arklių. Tai mum aišku tiek nereikia, bet čia jinai greičiausiai tiek ir netempia, tai skaitykim, kad realiai kokį 300 tai tikrai arklių turi tempti taip tvarkingai lengvai. Ir starletui būtent to ir reikia. Tai čia žodžiu, pagrindė tai yra didesnė šita karštoji dalis, jinai pralaidesnė ir nebus kamštis. Čia anga aišku didesnė ir panašiai, standartinis flančas, tai 2.5 man atrodo. Ir čia paskui išmetimo tai toks kitoks dar flančas, tai užsisakym irgi iš eBay'aus jau gatavą tą visą reikalą su vamzdžiu, nes gaunasi, kad jisai tiek pat kainuoja, kiek man pačiam reiktų pasigaminti, tik kad man reiktų flančius nusipirkti ir dar pačiam pasigaminti. Čia dar įdomiai atrodo, kad būtų restriktorius sudėtas į turbinos padavimą, nežinau kodėl čia taip yra, nes ta prasme čia jinai tikrai nėra guolinė, paprasta ten ta skraidančio tepalo varinė tarpinė žodžiu, ten kažkaip nežinau kaip ten verčiasi į lietuvių kalbą, bet jo, tai vat. Žodžiu, čia jinai šiaip palyginus kaip turbina, jinai yra mažytė, realiai praktiškai pati mažiausia kokia yra aftermarketas. Ir čia yra kopija Gareto turbinos, nu žodžiu, kaip sakiau, kiek aš valgų, kas darė, važiavę, žiūrėjo, tai jos dirba neblogai ir laiko ir viskas tvarkoj, jeigu neputi daug slėgių. Tai mes šitą dalyką ir perdarysim. Yra čia tokių dalykų, kuriuos reikia perdaryti, kad važiuot ramiai, tvarkingai, be jokių ten problemėlių. Tai vienas dalykas, tai yra wastegate'o šita skylė, kur išmeta išmetimo dujas pro šoną, kad nesuktų turbinos, tai taip reguliuojasi, kiek pučia mūsų turbina. Ir reikia šitą wastegate'ą perdaryti, nes ta skylutė išeinamoji, jinai yra labai mažytė ir nu, mūsų varikliui gal 1-3 ten užtektų čia jos, bet vis tiek mes ją padidinsim. Čia taip pat šiek tiek apdailinsim šitą klapanėlį išmetimo, nes jis čia taip biškį išlėvai stovi, gal kažkaip, nu, žodžiu, čia, aišku, dirbtųsiai viskas, bet tiesiog nepriglunda pilnai. Nu, čia tokių minimodukų reikia padaryti, kadangi kita josas kepa ten jas fabrikė ir, žodžiu, viena gavosi geriau, kita praščiau, esmė, kad, nu, dirba, bet norint, kad būtų labai fainai, tai reikia biškį pasitobulinti. Nu, tai čia tiesiog va, toks ir pasirinkimas, kad šita turba ten 110 ar 120 eurų kainavo man, o jeigu garė to pasimti alternatyvą, tai ten štuką eurų būtų. Nu, tai bandu mes taip pasitobulinti biškį, tikrai bus pigiau negu garė tą pirkti ir jinai dirbs visai tikrai neblogai ir ilgai, jeigu viskas tinkamai apžiūrėta, sužiūrėta. Taip pat dar vienas dalykas čia, jeigu norim pūst mes daug slėgio, tai nu, jau 1.5 baro, tai yra visai jau nemažai, jau sakykime, į tą jau didesnę pusę. Tai šitą turbą vėlgi reikia upgrade'inti, žodžiu, iš ilginio judėjimo guoliuką, kuris, jeigu daugiau puti, ten kažkas dar būtent ir komentavo po video mano ten, kur aš sakiau, starletui pirksiu galbūt kažkokią turbą, tai vat būtent tai yra čia problema, jeigu daugiau puti, tai tada tas išilginis guoliukas biškį nepajėgus yra. Čia tipas tiksliau jau yra toksai, kaip ten, kažkiek laipsnės ten. Nu žodžiu, esmėtame, kad jis neaplinkui yra ten, nu paskui kai išardysiu, mes ją ardysim. Kai išardysiu, tai parodysiu, kaip ten kas yra. Užsisakiau rem komplektą šitos, nu tiksliau ne šitos, o garę to turbinos, bet čia viskas tinka, tiksliau turėtų tikti. Ir tada mes tą išilginio judėjimo guoliuką upgrade'insim. Padarysim, kad būtų ten tas jau rimtesnis variantas,
tada jinai nebijos to 1,5 baro mūsų ir ilgai gyvens. Ten, kur dabar įdėta turbina, yra tos Audi, tai jinai irgi yra pilnai kinietiška realiai, tik tai, kad jinai grinai, tik, nu, kopija grinai tokia, gali paimti ir įdėti į Audi, o šita yra universali skaitus. Tai žodžiu, tai ten irgi tas pats ir ten aš beveik garantuoju, kad irgi tas yra lievesnis goliukas ir paskutinį kartą, kai aš ją klibinau tą turbiną, tai jinai tokia jau, nu, jau nenauja jau žodžiu. Tai irgi labai didelis man įtarimas, kad ten jau bus irgi padėlėtas išilginis. Išilginį va būtent žiūrėjau dar, tai irgi lyg tai biškiai atsiradęs. Tai jo, ženklas, kad ten tas pata pati problema ir tiek barų jau jinai nelabai mėgsta. Tada dar yra aušinimo kanalai, aušinimą irgi bandysim pajungti. Nėra čia kritiškai, kad reikia jį pajungti, nes vienose būna, kitose nebūna to aušinimo. Bet tiesiog ilgamžiškumą turbinos prailgina. Taip pat dar čia man klausimas didelis, kaip su wastegate'u bus. Aišku, kai mes pučiam 1,5 baro, tai greičiausiai galima gyventi. Nu, žiūrėsim, nes esmė, kad jisai palyginus gan stiprus, čia jau taip nepastumsi, kaip paprastai ten, kai būtų 0,5 baro, tai čia va taip galėčiau šį pajudinti. O šitą spiruoklį yra gaidžiuko stiproka. Dar dėl tokio efficiency reikalo, tai va šitą va vietą, va, čia toks... Nu, gan aštrus perėjimas, reikia tą perėjimą sušvelninti. Šitą galvoju, kad irgi galą galbūt reiks perdaryti, jį sumažinti, kadangi bet kokiu atveju čia yra mažesnis diametras, pačios sparnuotės nėra prasmės realiai ant tiek tokio didelio. Tai kažką tokia kaip mintis šitą nupjauti, tada privirint 60, taip kaip dabar yra ten, tai ten kažką nedaug perdarius, viskas tiks irgi, nereiks daug perdaryti ir šiaip prasmės nelabai ten yra didesnio čia daryti. Nu, aišku, čia tas paėmimas, kuo laisviau, tuo geriau, bet nu, žodžiu, viskam yra ribos, kur gali įterpti, kur ne, ir ten pastarlita labai mažai vietos, čia neuždėsi filtro, jis netelpa tiesiog, reikia kažkur išvesti, kad jį išvesti, reikia vamzdį daryti, žodžiu. Taip, toliau dar vienas modukas, realiai, kuris, nežinau, šis ar čia įtaką ką daryti, nu, tiesiog, kad būtų viskas labiau efficient. Tai kadangi, kaip matom, pagal tarpinę biškį netitinka skylė turbino šitom flančią, tai irgi su dremeliu padarysim, nu, užšvelninsim. Čia kokia 0,5 cm gylyje tiesiog bent jau tiek padaryt, kad užšvelnėtų tie visi perėjimai. Kaip ir visa kita turėtų būti ok, tai kai tą guolį keisim, tai po keitimo viską susuksim ir nuvešim, kad perbalansuotų šitą turbiną sparnuotę, nes nesubalansuotą sparnuotę tai yra blogas ženklas. Nu, žodžiu, jis ilgai negyvena. Šiaip irgi, kiek žiūrėjau, tai visai neblogai būna subalansuotos šitos turbinos. Būtent iš Max Speeding rodo. Tai kai surinksim, tai stengsimės tiesiog viską pataikyti tas pačias vietas. Prisukt, anas galas ten nieks nesikeičia, anas galas ir liks subalansuotas, jeigu jisai dabar subalansuotas. Na, o dabar bandom ardyti ir žiūrėti, ką čia mes rasim. Rasim turbūt tą patį, ką aš ten buvau žiūrėjęs per video, kaip išardė ją. Bet jūs vis tiek nematėte, tai bus ir jums įdomu. Apskaičiavom, čia žodžiu kompresoriaus pusėj inducer vadinamas, tai yra tie sparneliai mažesni ir exducer yra didesni. Tai kompresoriaus pusėj inducer yra šitis sparneliai, pasimatuoja atstumas, exducer yra šitis sparneliai, didesni.
O išmetimo pusėje atvirkščiai matuojasi. Inducer tai yra tie apatiniai, platesni, exducer viršutiniai siauresni. Ir čia žodžiu trimą dabar pasiskaičiuot, mes jį pasiėmėm sparnelių viršų ir jį pakeliam kvadratu, tada sparnelių apačią pakeliam kvadratu ir viršų padalinam iš apačios, čia pakelti kvadratu yra. Ir tada gautą skaičių padauginam iš 100 ir gaunam, koks yra trimas. Čia yra 48 trimas. Išmetimas lygiai tas pats, viršutinę dalį siauresnę kvadratu pakeltą padalinam iš apatinės. Irgi kvadratu pakeltos, taip pat dauginam iš 100 ir gaunam 76,6. Pažiūrim, ką rašo dabar mūsų čia Max Speeding rodas. Kompresoriaus trimas, iš karto matom, kad yra lygiai spot onas. Tada induceris kompresoriaus CAM92, exduceris 71, galiu pasakyti šaunuoliai, ta prasme, nu, nemeluoja šitoj vietoj konkrečiai. Turbinos trimas yra 76,6, nu čia biškiai grybą suvėlį, bet sakykim, kad smulkmena. Ir už tai, kad čia diametrą kažkur biškiai turbūt sugrybavo, tai toliau. Turbinos induceris PEM 3,8, tas pats. Exduceris CAM 7,1 aš pamatavau ir už tai pas mane gavosi 0,6. Na, o dabar mes ardysim turbinukę šitą ir pažiūrėsim, kaip čia kas viduj. Čia jeigu žiūrint pagal tą video, kur aš žiūrėjau, kaip tokią pačią turbiną ardė, tai rasime tą guoliuką. Iš lyginio slankimo neatsimena, kaip jis ten verčiasi angliškai, kaip ten kas, koks skirtumas, esmė, kad esmė tokia. Tai va, atsuksim šitą veržlytę, prieš tai pasižymėsim. Čia jinai yra irgi pažymėta, kaip matau jau, čia panašu, kad čia gerai viskas pažymėta. Tai va, tai atsuksim. Čia mes pasižymėję, kaip turi būt. A, dar reiks pasižymėti ir sparnelį, čia irgi matau, kad buvo pažymėta turbūt. Esmė, kad pasižymėt, kad nenusuktumėm kitą kryptim sparnuotis, nes jeigu tik biškį nusuksim, iškart balansas jau mūsų prarastas. O aš bandysiu jį atstatyti kiek įmanoma, kad balansavimo staklės įsidėjus, kuo mažiau reiktų iš naujo perbalansuoti. Kad ją subalansuoti reikia realiai tik tai šito brandulio, jie įsideda į specialų ten tą reikalą ir subalansuoja. Balansuojasi tai, kaip matom, išgremžiant metalą. Taip pat čia pirmą kartą turbiną realiai ardau. Niekad nesigilinau čia, kaip jos viskas veikia ir dirba už tai, kad, nu, negalvoju, kad čia, ta prasme, man tai paprastai čia įkandama, kad čia paimi ir pasidarai pats. Tiesiog linkęs aš šitą dalyką palikti tam, kas supranta. Bet šį kartą, pažiūrėjus kelis video, čia tokio nieko stebuklingo nėra, tai kaip ir persirink gali pats, bet tik tai subalansuot reikia duoti, kad subalansuotų. Nu, iš esmės, svarbu žinot, ką darai ir gali pasidaryti, bet šito video kaip pamokinio kažkokio, tai tikrai jūs neimgit, nes aš pats pirmą kartą ardau tą turbiną. Aha, priešingas riegis čia pasirodo dabar, gerai, kad nebandžiau labai stipriai čia aš juos atsukinėti. Iš esmės jo, priešingas riegis. O, iš esmės tai ką aš žymėjausi, tai kad žinot, kurioje pozicijoje reikia prisukti. Nes jeigu tik tai kitur prisukiai, balansas iš karto dingsta. Tai už tai pasižymėjau aš čia vieną galą. Tai reiškia, ši čia taip turi būt. Ir tada ši čia kitą galą taip. Ir mes šitai prisukus, priveržus, balanso stipriai tikrai nepamesim. Taip pat veržlytę, nes ant veržlytės pačios ir buvo padarytas balansas. Tai reikia veržlytę atstatyti ten pat. Čia yra pažymėta. Aišku, kai restauruoju turbiną, ten tai net nežiūri į tokius dalykus, čia tiesiog viską surenki tvarkingai, o, prisuku, čia atvirkštinis lygis. Tiesiog surenki viską tvarkingai, įtariu, kad visada keičiasi šitą veržlytį, už tai, kad ten jau balansuojasi. Ir perbalansuoju savo ant staklių. Bet šiuo atveju, kai čia viskas nauja, nieko nereikia keisti. Tai aš bandysiu pagauti tą vietą, kur buvo jau subalansuota ir nereiks papildomai daug balansuot, o gal netgi pasiseks ir visai nereiks. Čia sriegio klijų, kaip matau, yra, tai reiškia, reiks uždėti ir klijų čia būtinai. Na ir ką. Tada turim sparnuotę. Na, o dabar reikia čia žiedelį išimti. Galėtumėm atsargiai toliau ir pamatyti tą guolį, kur išilginį tą judėjimą reguliuoja.
Reiks sugalvoti, kaip čia... Nu, šitai. Įsidėti ir... Viskas bus čia labai fainai. Patogu. Čiukšt. Na, o dabar ten kažkaip tai tą įdomį reikia pastumti iš vidaus. Grįžtamas čia, reikia kokį kapitoną kablį pasimti ir bandyti ten pastumti, kad išstumti šitą į viršų. Pabandom su šitu. Per tepalo grįžtame. O. Tu matai, aš kaip tikras profesionalas turbinų perinkinėtojas 3000 pirmą kartą gyvenime renkantis turbiną. Renkantis, ardantis dar tik tai. Ir jo, mes matom, kad čia yra tas goliukas tas pats būtent, kur ir buvo tikėtasi. Nes tas, kur yra geresnis goliukas iš ilginio judėjimo, tai jisai aplinko eina 306 laipsnių. O čia, kaip matom, yra įpjova. Ir reiškia, nu, tiesiog toks tipas. Ir kai jis nėra 300 laipsnių, tai nėra tas prilaikymas jo labai geras. Ir tepimas taip pat nėra toksai geras, koks galėtų būti. Žodžiu, esmė tame, kad paprasčiausias dalykas, kad mes jį upgradinsim. Ir tikiuosi, kad tiks tas rem komplektas, kurį aš pirkau. Čia ką turim, o čia dar yra žiedelis. Nu, logiška, čia tepalas šitoj vietoj mirksta pastoviai. Ir dabar reikia šitus varščiukus atsukti, kad išimti šitą išilginio judėjimų goliuką. Šitai biškį kilstelėje galim po biškį jį ir išsukti. Nežinau, kodėl čia tai padaryta, greičiausiai biškį varščiukas kažkoks kalturčiukas ar kas čia. Bet koks skirtumas, svarbu, kad išsirda. Ok. Turim šitą goliuką. Tai reiškia, jisai neleidžia iš ilgai judėti. Nes va dabar mes kaip ir galim išimti jau turbūt. Gal negalim? Ne, nežinau, aš tiek dar toliau nerdęs. Tiksliau, nu žodžiu. Aš tiek dar toliau nežinau, kaip čia kas vyksta to turbinu. Ir man realiai nereiks toliau giliau lysti ją. Man tik va šitą reikalą pakeisti. O čia tuose kanaliukuose tepaliukas purškėsi, supranti. Tepasi ir negali tas tą ašelį judėti pirmį atgal. Čia kaip padyla pradeda judėti. Ir reiškia, kad nu, išvirginis, jeigu padidėjęs yra judėjimas turbinoj, tai reiškia, kad jau jai yra kaput. Nu, vat ir viskas realiai, nežinau. Išsimsim dar gal šitą mes irgi reikaliuką pasižiūrėti, kaip čia atrodo viskas labai fainai. Bet realiai, tai man vat šitą reikia pakeisti, nes čia vat taip išsitraukia, per pusę yra keura, o tas kitas tipas, tai yra, kur iš dviejų dalių iš abiejų pusių susideda, o čia yra uždara. Ir šitas būdas, tai kiek įsiaiškinau, tai viskas ok, jeigu puti iki baro, bet jeigu virš baro, tada jau čia pradeda, ta prasme, nespėti tepalas, neišlaiko tos plyvelis. Ir tada pradeda metalas į metalą trintis ir tada jinai jau pradeda išilgai judėti. Na, o dabar pabandom dar čia pasirdyti toliau, pažiūrėsim, ar čia dabar išsitrauks jau šitas turbinos vylas, o jau traukis. Viskas čia eina kaip bitutė. Ką mes čia turim? Turim mes čia tuos guoliukus vadinamus, kur jau skersinį klibėjimą reguliuoja. Aišku, ašelį gali padilti, jeigu skersinis klibėjimas yra. Ir tada dar gali padilti šiti guoliukai. Tai čia yra, žodžiu, ne guolinė turbina, tai jinai turi va tokius vat reikaliukus, kuriuose pastoviai tepalas, žodžiu, pumpuojamas ir čia gaunasi, kad pasilaiko sluoksniukas tepalo ir tepalo sluoksnis laiko, kad jie nesudiltų. Jeigu tepimų mažai gauna, aišku, tai jie tada dyla greičiau. O guolinė turbina, tai yra guoliai. Ten, kur turbinas restauruoja, kai kurie užsėjimą perdaryti, gali perdaryti iš paprastos, sudeda guolius ir tada jis būna guoliniai. Bet kokiu atveju, nieko mes čia neperdarysim, su šitu principu viskas čia yra ok, mums guolinės tikrai nereikia. Čia tik tai vienintelis tas dalykas, ką mes norim padaryti, tai padaryti, kad išilginis klibėjimas būtų saugesnis. Na, o šičia mes turim tokį va žiedelį, kuris neleidžia tepalui skverbtis į sparnuotės, tiksliau sakant, į išmetimo arba į siurbimo pusę. Tai va šitas žiedelis, jisai kai įsistato, susispaudžia, čia žodžiu, tarpelis praktiškai dingsta ir tepalo mum turbina nevalgo, galima taip sakyti.
Jeigu čia jisai padyla, arba tas lizdas padyla, kur čia yra, arba kažkas, žodžiu, kažkur padyla, tada mums pradeda valgyti tepalą turbiną. Nu, nevalgyti, bet tiesiog pradeda skverbtis jisai lauk į išmetimo arba įsiurbimo pusę, arba į abi. Tiek aš galiu ką papasakot, ką pats matau ir studijavęs vat, per šitą ardymą. Baisus profesionalas turbinų, kaip matot. Bet jo, buvo įdomu. Ir neuždėjau vienos dar detalės labai svarbios. Tai vėl išardom. Šmaukšt. Tai štai ir viskas. Realiai čia tos turbinos nieko čia nėra. Turbūt yra puikus paaiškinimas, kodėl čia taip tų turbinų yra daug kas, ką restauruoja ir čia garažikuose ir panašiai, nes čia realiai čia irgi galėčiau restauruoti, tik tai balansavimo reikia staklių tų specialių. Gerai, tai sumetam dabar viską, taip sakant, ant bajerio tik tais, kad nepames detalių. Ir lauksim to rem komplekto, tada perinksim ir nuvešim perbalansuot. Viskas.